Nuostabu. Tuoj. Sveiki atvykę į karuselės saloną, kur kiekviena suknelė elegantiška, graži ir nepakartojama. Safira Shores, pop muzikos ponė. Labadiena, panelė retenybė. Žinot mano vardą? Žinoma, mieloji. Manau, kad būtina žinoti viską apie pradedančius dizainerius ir žurnalas Arklių apranga tiesiog eina dėl tavęs iš proto. O Dieve, jei miegu, nežadinkit manęs. Kuo galėčiau jums padėti, panelė Shores? Vadink mane Safira. Kaip galėčiau jums padėti, Safira? Ko gero žinai, kad rengiu gastroles visoje Ekvestrijoje su paskutiniu koncertu. Safira Shores šėlsmas. Taigi turiu atrodyti stulbinamai. Turiu kaip tik tai, ko jums reikia. Safira Shores, pasiruoškite pačiai naujausiai madai. Šiam apdarui panaudojau visus turėtus briliantus. Jisai stulbinamas. Imu. Tikrai? Taip, ir dar 5. Visus su skirtingais brangakmeniais. Kaip sakot, keisiu kostiumus. Žinau, kad poniai nuo manęs alpsta. My little pony, my little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat. And magic makes it all complete. You have mine. Did you know you're all my very best friend? Mano mažasis ponis. O Dieve, Safira Shores, pop karalienė. Tai nepakartojama. Ji žavi ir talentinga. Ir visai nepridygsta tau. Tu 10-eriopai žavesnė ir talentingesnė. Ir... Spaikai, damos visai nepavydi. Be abejo, bet juk išvirta iš koto, ar ne? Damos neišvirsta iš koto, Spaikai. Bet tikrai buvau nustebus. Turiu rasti kaip niekad daug brangakmenių jos kostiumams papuošti. Radai? Taip, Spaikai, štai ten. Oho. Atrodote taip gardžiai. Spaikai, prižadėjau tau, kad duosiu už kas brangenybių, bet pirmiausia, turim rasti jų daugiau, kitaip niekaip nepasiūsiu Safirai suknelių. Pasiilgsiu jūsų brangučiai. Eime, Spaikai, mums dar reikia rasti daug brangakmenių. Jūsų paslaugoms, milėdi. Spaikai. Šiandien buvai labai kantrus, Spaikai. Aš už tai gauni gražiausią apdovanojimą. Čia tau nuo manęs. Kas ne taip, Spaikai? Ne. Jis tobulas. Vežk karutį, Spaikai. Dar yra čia. Man nuo retenybės. Taip, brangakmeniai, nepakartojami brangakmeniai. Jis brangakmenių medžiotojas, su juo galim gauti visų iš šiuos brangakmenius ir dar daugiau. Čiumpam drakoną. Spaikai, kur tu? Kasgi ten? Juk žinai, kad siaubinga versti damą laukti. Ateinu. Manau, šį kartą tikrai rasim aukso, taip sakant. Stambus lobis. Tai man reikia ne drakonų, o ponių. Ponių.
Spaikai, manau, šiandien tiek. Su šiuo laimikiu galėsi imti Sefyros apdarų. Gal keliaujam? Kas tai? Dar vienas brangakmenis. Keista, jis ant medžio. Labadiena, džentelmenai, draugė. Aš retenybė, čia mano draugas Spaikas. O jūs? Deimantinis šuo. Tikrai. Dabar aišku, kodėl puikiai išmanot brangakmenius. Žinojau, kad briliantai geriausi merginos draugai, o dabar žinau, kad jie ir geriausi šuns draugai. Tai ir jūs ieškot brangakmenių? Taip, mes ieškom. Mes ieškom brangakmenių, bet tu geresnį ieškotoją, todėl medžiosim tave. Bėk, retenybė, bėk! Spaikai, nagi, paskubėk! Pričiupau. Pagavau jį, retenybę. Ne, nepyk, žvyniau. Palaukit, retenybę. Taip pat mane paleiskit, niekšai, liaukitės. Padėkit mane, nenaudėliai, gyvuliai. Spaikai, purvas, Spaikai. Ką, kaip, kur? Gelbėk mane. Ne. Spaikai, ar jau kvapą atgavai? Taip, rodos. Gerai, dabar pasako, ką žinai. Taip, nes kol kas išgirdom tik retenybė, miškas, brangakmeniai, šunys, duobės, pagrobė, gelbėkit ją. Nelabai aišku, drauguži. Atsiprašau, mudviem su retenybė ieškant brangakmenių pasirodė tie siaubingi tipai. Siaubingi tipai? Jie pasivadino briliantinius šunimis, jie čiupo retenybę ir dingo duobės. Skamba gan paprastai, parodyk mums, kur ta duobė ir išgelbėsim retenybę. Ei! Greičiau, turim iššokti, kol jie visko neužkasė. O Dieve. Oi, oi, oi. Niekaip neprasiveršim. Dar pažiūrėsim. Po perkūnais. Aš kapstyti žemę įpratus, bet retenybė tai ne už ką neprisilies prie purvo, nebent tik prie kosmetikos. Ak, retenybė. Vargas man, ką man daryti? Purvas, purvas. Atstok purve. Liaukis. Bjauru, šlykštus purvas. Jis graužia, degina. Padėkit, kas nors gelbėkit mane. Turim ją išgelbėti, bet jie užtvėrė visas skyles. Tai nereiškia, kad negalėsim jų iškasti. Pirmyn. Čiupkit juos. Iš visur lenda tos siaubingos pabaisos, ko gero vargšė retenybė išsigandus. Duok žaisliukus, duok škarolius, kur pakabučiai, kur brangenybės. Vargšė retenybė, ką darysim? Sugalvojau, išgelbėsiu tave, mano brangioji. Spaikai.
Spaikai, kaip kilnu, kad aukoji briliantą, kurį tau padovanojo retenybė. Ledi retenybė, mano damai bėda, išgelbėsiu tave, išlyskit nelemti šunys. Bailiai, štai kur jūs nušiurę sargiai. Ką vadini sargiais, paleiskit skalikus. Kur ledi retenybė? Spaikai, žinojau, kad tu mane išgelbėsi. Niekas negalėjo pastot man kelio, miledi. Spaikai, tu mano didvyris. Neįsijausk įsimylėlį. Užkibo, užkibo. Laikykis, drauguži. Ovelužė. Kibirkštėlė. O dieve, o dieve. Palaukit manęs. Palaukit manęs. Pavyko, mes viduj, galėsim dabar išgelbėti retenybę. Kur mums eiti? Ne. Ne, kiek uolų, kai prasim retenybę, ko gero reikia pereities vieną po kitos. Užtruksim visą amžinybę, turėtų būti įmanoma kaip nors paprasčiau. Sugalvojau, aš tikras, kad jie nusitempė retenybę į uolą, kur daugiausia brangenybių. Spaikai, bet tik retenybė moka ieškoti brangenybių. Ne, kibirkštėlė, ir tu galės rasti, tu gali pamėgdžiuoti retenybės brangenybių paieškos burtažodžius. O dieve, tu teisus, retenybė rodė man, kaip tai daroma, tai reikia atsiminti. Štai, tau pavyko, kibirkštėlė, nagi. Atskubam retenybę, išgelbėsim tave, tik laikykis. Būkit geri, briliantiniai šunys, būkit geri, paleiskit mane. Ne, tu mūsų brangiausioji poniukė, amžiams. Tačiau, ko iš manęs norit, brangenybių, brangakmenių, taip, brangakmenių, brangenybių. Ras jas, ras visas, tik tiek. Štai čia, brangenybių telkinys, o dabar malonėkit parodyti man išėjimą. Gerai, o dabar iškask jas. Ką? Bet prašyte manęs rasti brangakmenius? Taip, rasti ir iškasti. Iškasti? Taip, iškasti. Ką tu darai, liepėm kasti? Atleiskit, bet iki jums taip šiurkščiai įsitempiant mane į šią skylę, man padarė pedikiūrą ir nesiruošiu susilaužyti kanopos dėl to, kad jums nepatinka mano kasimo būdas. Dieve, gerai, gana, liaukis. Kaskit šunys. Kaskit ir greitai. Jei nenori kasti, tai truks. Atsiprašau, bet malonėkit paaiškinti, ką čia darot. Kiti kasa, o tu trauksi karutį. Nepakenksi brangiam poniškam pedikiūrui. Kai kam tikrai reikėtų susitvarkyti nagus. Kada pastarai kartą darytis manikiūrą, sudraskysit mane savo nagais. Tylėk. Dieve brangus, kas per dvokas? Dvokas? Myslė įminta, tai kvapas iš tavo nasrų. Gana! Ieškok, poni.
Jie jau reikalauja, bet aš turiu pastebėti, kad darbo sąlygos čia siaubingos, pelėsiai ir drėgmė. Subliukš mano karčiai ir nėra ko kvėpuoti. Kai bandau giliai įkvėpti nuo šunų dvoko, mane supykina. Atrodo, ir dvokiate taip, lyg nesiprausė savaičių savaitės. Ar esat girdėję apie muilą? Jums nepakenktų muilas ir su vandeniu. Ach, vanduo, be galo ištroškau. Gal galėtume duoti man šiek tiek vandens? Dieve brangus. Tai nepakenčiama, užsičiaup, ponė. Dar štai kas, būčiau dėkinga, jei liautumėtės vadinę mane poniu. Aš dama ir norėčiau, kad taip mane įkreiptumėtės. Galite vadinti mane panelę arba retenybę, arba panelę retenybę. Gana tavo inkštimas, jis erzina. Inkštimas? Aš neinkščiu, aš skundžiuos. Norite išgirsti inkštimą? Štai inkštimas. Šie pakinktai veržia, jie nutrins man kailį, gal galėtumėte atlaisvinti, kaip skauda, ir jie tokie surūdyje. Kodėl pirmiausia jų nenuvalėt, per juos išsipurvins ir karutis sunkus, kodėl turiu įtempti? Liaukis, baik inkšt. Bet man jau norit inkštimo? Padarysim, ko tik paprašysi, ponė, padarysim, ko paprašysit, panelė Artenybė. I will do anything, Miss Rarity. Ko paprašysiu? Šis vanduo beveik negazuotas, bet teks susitaikyti. Palaukit, kodėl tai darom mes? Kad negirdėtume siaubingo triukšmo iš ponio lūpų, pamenė. Žinau, tai nesąmonė, leidom poniai mums įrodinėti. Kas mes, pelės ar šunys? Šunys. Šunys netraukia, traukia poniai. Tegu inkščia. Ką jūs darot? Ei, išpylėt mano gėrimą. Ne taip smarkiai. Rėk, kiek nori, bet nestovėk. Nagi, mulė. Ar ką tik pavadinot mane mulu? Mulai baisus. Norit pasakyti, kad ir aš baisi? Ir aš baisi? Aš čia per garsai. Jis pavadino mane pabaisa. Ne, mulu. Pasakiau mulę. Senas baisus mulas ir tai tiesa, tik pažvelkite į mane, buvau graži, o dabar... Ne. Ne, tu vis dar graži, panelė retenybė. Tiesiog mane ramina. Ne, tu graži ir miela. Netikiu jumis, aš jumis visai nepasitikiu ir jums nepatinku. Nebegaliu šito kentėti. Mes jau arti, jaučiu. Garsas eina iš ten, paskubėk. Ko gero į ten. Pirmyn. Nauji darbiniai arkliai. Šuniukai, jei imat šį jautį už ragų, tai pasiruoškit pajodinėt. Nagi, poniai, numeskit juos ir nuspirkit. Numetam ir nuspiriam. Sėkmė, šuniukai. Sėkmė. Skubu pas tave, miledi. O, kibirkštėlė, pirmyn. Ką čia sumastei? Būk gera, kibirkštėlė, pasisteng dėl manęs. Gerai. Ledi retenybė, atvykau tavęs išgelbėti. Gelbėkit mus. Kaip sakot, tokia išranki ir priekabi, ji neužsičiaupia ir nesiliauja verkus. Gražinam ją. Retenybė, tu sveika? Taip, sveikos mergaitės, atvykot kaip tik laiku man padėti. Padėti ką? Išsivežti štai tai. Paleidžiat mūsų visais šiais brangakmeniais? Taip, imkit juos ir kartu ir ją. Būkit geri.
Negaliu patikėti, kad gavai visus šios brangakmenius. Negaliu patikėti, kad apgavai šunis. Tik dėl to, kad aš dama, nereiškia, kad negaliu išsisukti iš keblios padėties. Visą laiką vynioju juos aplink kanopą. Laukiu, nesulaukiu, kada galėsiu pranešti princesei Celestai, ko mane šiandien išmokėjai. Aš? O ko tave išmokiau? Net jei poniai dama nereiškia, kad jis silpna. Pasitelkusi protą iš pirmo žvilgsnio, bejėgė poniai gali pergudrauti ir užtemdyti visus kitus. Užtemdyti? Tinkamas posakis. Dabar tau užteks brangakmenių Safyro Šors kostiumams. Tik jei viską nesuvalgysiu, Spaikai. Išvertė Vitalija Košeleva, įgarsino Laima Štrimaitytė, garso režisierius Vitalijus Ivanovas, išversta ir įgarsinta SDI.